Sveiks. Labas, Algis, sveiki visi. Ačiū žemimą, klausom įdėmiai. Aš net nežinau, nuo ko pradėti. Daug visko gero ir daug visko blogo. Yra ir gero, ir blogo, ir aš net nežinau, tiesa, ne, man atrodo, kad net tai, kas blogo, yra gero. Ok. Nes vat, galbūt nuo šito ir pradėsim, kadangi tai tu... Skamba Luis Karoliškai. Ne, tai yra šios savaitės, gal net sakyčiau, šių dienų supranti. Na, aš sakyčiau, europinio masto skandalas jau. Tai yra kanclerio Šolco elgesys tiek su ginkluotės tiekimu Ukrainai, konkrečiai su tolimojo nuotolio sparnuotoja raketa Taurus. Tiek tuo, ką Šolcas prišnekėjo, aiškindamas, kodėl jisai nenori jos tiekti. Tiek tai, kaip į tai reagavo Vokietijos sąjungininkai, nu, jeigu Vokietija dar sąjungininkė, žinoma, po šito. Aš turiu galvoju britus, tarkim, arba prancūzus, kurie šiaip jau sureagavo labai taip. Na ir galiausiai supranti, kaip visada kiaura, supranti vokiečių visą informacijos sistemą, kurią rašo visi, kas nori. Na, aš čia dar irgi klausiu. Ką turime įrašo visi, kas nori? Nu, tai ką vokiečių politikai ar kariškiai slaptai šneka. Tai kitą dieną, supranti, būna paskalbta visur. Čia, žinok, šiaip jau dar šaltojo karo metais amerikiečiai juokaudavo. Kad jeigu mes norim perduoti kokią nors paslaptį į Kremlių, bet taip, kad nu, mūsų rankos būtų švarios, tai mes pasidarydam su vokiečiais ir kitą dieną Kremliai gulė ant stalo. Vat, aš čia turiu galvoju šitą Vokietijos Luftwaffe'ės vadų, tai yra pačio Luftwaffe'ės inspektoriaus, yra vyriausias vadas, ir ten kelių štabo karininkų pokalbį apie tai, kaip reikėtų perduoti, pavyzdžiui, kad jeigu, tarkim, Vokietijos politikai, konkrečiai kanclerį Šolcas priimtų politinį sprendimą perduoti raketas Taurus ukrainiečiam, tai kaip tai reikėtų atlikti techniškai, kad jie galėtų jas naudoti, bet Vokietijos kariuomenė liktų šone, bet formaliai. Ir taip išėjo, kad trys pašnekovai sėdėjo, kaip suprantu, Vokietijoje kažkur tai. Ketvirtasis buvo Singapūre ir su juo buvo susisiekta kažkokiu tai komerciniu ten tuo, nu, ne Zoom, bet kažko tai panašaus į Zoom. Nu ir aišku, tas pokalbis buvo įrašytas, jį paskelbė nedėlis ant rusai, ten konkrečiai praėdė Margarita Simonian, šitą rašo Today, ten veikėjo, ten, aišku, tas dalykas originalų išėjo ir Vokietijos viso žiniasklaidoje, ir vokiečiai peržiūrėjo, perklausė teisingiau ir nusprendė, kad iš esmės ten tiko gero tikra. Gal ten kažką, tai kažkur tai rusai ir pachimičino, bet iš esmės tikra. Galiausiai, kaip aš suprantu, niekas iš pašnekovų neneikė, žinai, kas ten buvo. Ir va čia, supranti, skandalas pradėjo jau rimtai viniotis, kadangi Šolcas, jisai šią savaitę labai aiškiai pasakė, jog jisai jokiais būdais neduos raketos Taurus ukrainiečiams, nes tam, kad jinai būtų, kad jie būtų galim panaudoti kovinių būdų. Reikia vokiečių specialistų šalia. Reikia šalia, kad sėdėtų vyrai iš Luftwaffe'ės ir programuotų tiek skrydžio kelią, tiek taikinius. Na ir ekspertai, jie iškart pasakė, kad čia kažkas ne taip. Aišku, ten yra slaptų dalykų, bet. Šalia to Šolcas pasakė, supranti, kad jisai, kad vat, Britai su prancūzais, tai ten turi savo, žinai, tuos Ukrainoje, kurie programuoja, bet mes negalim savo to leisti. Ir va čia, supranti, jau prasidėjo dalykai. Nes iš esmės, jeigu, tarkime, jeigu Šolcas pasakė tiesą, ir iš tikrųjų britų ir prancūzų kariškiai sėdė Novo Konstantinovkos baros aerodrome ar kažkokiam kitam, kuriame dislokuojami šitie Su-24, kurie neša Storm Shadow'us kalpus. Ir ten suvedinėja programas, kelius ir kitus dalykus. Tai iš esmės Šolcas pakišo savo sąjungininkus. Jisai išviešino absoliučiai slaptą informaciją, kurią jisai galėjo turėti tik tai kaip vienas iš NATO sąjungininkų, nu ir tarpusavyje dalyjasi informaciją.
Ir žinai, čia toksai niuansas, kad Ukrainoje yra NATO karių, tai yra NATO valstybių karių, tai čia nu, kaip ir nepaslaptis. Tenai ir ten tokie visi nutekėjimai, kur būdavo, tenai, žinia, kad yra britų spesukų yra, kad ten yra latvių spesukai buvo įvardinti. Šiaip jau, kiek aš žinau, ar mūsiškų ten buvo, ar nu, bent jau tikrai buvo. Man net pavardas kai kurių minėjo, bet aš, nu, kai sakoma, tiek to. Ir Lenkų ten, nu, tai Lenkų ten iš visų pranti neršia, žinai, skrasai iš ilgai. Bet matai, vienas dalykas žinoti, arba skaityti kokiam nors New York Times'e, kad ten yra 12 CIA būstinių, žinai, iš kur ten kažkas tai sekavo. Bet tai yra New York Times'e, supranti, tai yra Lenkų žurnalistų knyga, tai yra, nu, tai yra neoficialu. O čia pasako valstybės vadovas. Sakai, Lenkų žurnalistų knyga, New York Times. Ne, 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 tai New York Times'as, arba Lenkų žurnalistų knyga, arba tenai. O čia pasako valstybės vadovas. Tai yra oficialus patvirtinimas. Pagal visas teisyklės. Dabar galima drąsiai sakyti, kad štai Vokietijos kancleris pasakė, kad britų ir prancūzų kariškiai yra Ukrainoje ir padeda Ukrainos karo aviacijai atakuoti Rusijos taikinius. Šitas ir yra ir gerai, ir blogai. Gerai, kad kažkoks ne, tai, taip, kartelė, kaip čia pasakys, vienas iš voštų pramuštas ir jau galima tai daryti. Tu supranti, taip nesielgiama, paprasčiausiai. Tai čia, aišku. Šolcas padarė net ne kiaulystę, supranti, jis padarė išdavystę. De facto, po tokio...